Sveiki! Šiandien jums parodysiu, kaip galite užsidirbti su dalinai nemokamu įrankiu internete, keisdami užsakovų veidus. Pažadu, kad tai bus tikrai linksma patirtis. Ši idėja kilo filmuojant mano praeitą video apie 40 nemokamų įrankių. Tačiau šiam dirbtinio intelekto įrankiui nusprendžiau skirti atskirą dėmesį. Čia ne tik išmoksime pakeisti savo ir klientų veidus su taip vadinama FaceSwap technologija, tačiau iš to ir užsidirbti. Taigi, pirmiausia pasižiūrim į Fiverr su užklausa FaceSwap. Kaip matom, čia yra tikrai nemažai pasiūlos, reiškia, yra paklausa, kas daro tokius darbus, sulaukia labai gerų atsiliepimų ir nebijotinai tai yra daroma su dirbtiniu intelektu. Kaip matom, tokia paslauga egzistuoja ir yra labai reali. Dabar kaip visą tai padaryti, mes turim šiandien išmokti. Naujas labai pažangus įrankis veidų keitimui ir šiandienos video pamokai įsivaizduosim, kad mūsų klientas yra, tarkim, žinomas, gerbiamas visuomenininkas Andrius Tapinas. Kadangi nuotraukų kompiuterį neturiu, turėsim pasiieškoti ir atsisiųsti. Taigi, į Google susivedam Andrius Tapinas. Realiam pasaulyje, kai siūlysim šias paslaugas, klientai atsiųs savo nuotraukas ar ne, ir su jų nuotraukom apmokysim tą dirbtinio intelekto įrankį, kurį šiandien apžiūrim, o šiandien įsivaizduokim, kaip minėjau, kad mūsų klientas yra garsus visuomenininkas Andrius Tapinas ir šiandien pasiieškosim jų nuotraukų tam, kad galėtumėm apmokyti mūsų dirbtinio intelekto įrankį. Taigi tiesiog susirandam ir siunčiamės. Taigi aš pasivadinsiu paprašiau, kad bus vienas. Čia ko gero ta pati nuotrauka, siunčiam šitą, bus 2, kelsim ir tamsią, bus 3. Kuo daugiau nuotraukų, tuo geriau dirbtinis intelektas bus apmokytas. Dabar susirinkę Andriaus Tapino nuotraukas, 20-21 nuotrauka ir einam į mūsų šiandienos įrankį, kurio mokysimės dirbti ir susirandam Character Builder. Kaip matom, čia yra daug jau apmokyta, bet mes norim Create New AI. Visą spaudžiam pliusiuką ir pažymim, kad tai bus vyras, suaugęs ir jo pavardė yra Tapinas. Ne? Ir dabar sukelsim visus mūsų turimus paveikslėlius. Matom, sukelimas vyko gan greitai ir tuomet spaudžiam Start Training. Na, šis įrankis šiuo metu mums pranešė, kad dėl labai didelio trafiko, labai didelio susidomėjimo, trainingas gali užtrukti nuo valandos iki 2 ar ilgiau. Tikėkime, kai jūs išbandysit šį įrankį, tiek ilgai laukti nereikės. Taigi, grįšiu prie šio video, kai šis dirbtinis intelektas žinos, kas tai yra Andrius Tapinas ir mokėsiu jį nupiešti. Na, iš tikrųjų teko laukti nemažai, galima sakyti, kelias valandas, kol supažinom dirbtinį intelektą su Andrium Tapinu, bet štai turim rezultatą. Skaitmeninis Andrius Tapinas, kurio nuotraukas šiandien naudosim tam, kad susipažinčiau su šito unikaliu įrankiu. Taigi paspaudę, matom, kad kelios nuotraukos jau yra sugeneruotos. Taigi čia Andrius Tapinas pateiktas kaip keltų karys. Čia matom dar vieną variaciją. Na, iš tikrųjų labai panašus, ar ne, į Andrių Tapiną. Žiūrim, ką mums dar sugeneravo. Čia buvo automatinė generacija. Tai šioje scenoje yra Andrius Tapinas kaip garsaus filmo Joker personažas. Taip pat fantastiškai įspūdingas darbas, ar ne? Tuomet Andrius Tapinas kaip superherojus. Panašu į, ko gero, Captain America, ar ne, iš Marvel serijos. Na, fantastinės nuotraukos. Vienintelis momentas, kurį pastebėjau dirbant su Artflow tai yra šiandienos mūsų pamokos objektas, palieka tokią antspaudą, ne, dešiniam kampe. Jeigu dirbsit Fiverr ar kažkur kitur, darysit klientam tokias nuotraukas, na, personažus iš nuotraukų, tai patarčiau pašalinti būtent vandens ženklus su įrankiais, kuriuos rasti kitose mano video. Vieną iš jų galite pažiūrėti čia. Taigi toliau Andrius Tapinas kaip Mad Max personažas. Taip pat įspūdingas darbas. Na ir visokių kitokių darbelių, ar ne? Kaip vlogeris, ko gero, ar ne? Vėl tokie momentai čia sėdi, ko gero, kaip daktaras, ar ne? Prie daug makų ir panašiai. Čia, kaip matot, galim padaryti šios nuotraukos variantą, jeigu norim, arba galim ją atsisiųsti. Taip pat paspaudus Generate, galim pasirinkti, ar tai bus portretas, ar tiesiog generavau nuotrauką. Taip pat dydį. Dar labai smagus dalykas yra Director Mode, reiškia, galim savo personažą pasidėti toje vietoje, kur norim jį matyti. Tarkim, galim pilną kūną, jeigu apmokėm su pilnu kūnu, arba
AI sugeneruos likusias kūno dalis. Arba galim labai arti, ar ne, prisitraukti veidą. Čia jau galim pasidaryti, kokią norim kompoziciją. Taigi dabar pabandysim sugeneruoti ir patys. Tie paveikslėliai, kuriuos ką tik rodžiau, buvo generuoti pačio Artflow, o dabar pasidarysim patys. Kiekvieną kartą apsimokas, pamenat prieš tai, apmokydamas pavadinau šį, tarkim, AI personažą Tapinas. Ir kiekvieną kartą, jeigu norim to paties, mes galėsim apmokyti keletą jų, turim pažymėti eta Tapinas, arba eta Kristina, eta Tadas, ne, kaip jau pavadinsim, taip. Taigi Tapinas as an USA president. Na, tebūnė, ar ne? Ir generuojama, nes su antra versija, kaip matot, 4 paveikslėlių generacija kainuoja 1 kreditą. Mes per mėnesį turim 100 kreditų, reiškia padaryti 400 generacijų. Tai yra labai daug. Taigi paspaudžiam. Tiesa, šio įrankio kūrėjai mums praneša, kad dėl didžiulės apkrovos pasauga veikia šiek tiek lėčiau ir jie deda visas pastangas, kad stiprintų serverius, todėl šiek tiek galite tiek palaukti. Pats apmokymas truko gal geras 4 valandas. Na ir štai turim mūsų variantus. Taigi Andrius Tapinas kaip Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas. Matom čia tokią vėliavėlę, ko gero, USA. Kelios kitos nuotraukos. Praktiškai galima siūsti rinkiminiai kompanijai. Fantastiškas darbas. Taigi, kaip matot, turim dar mygtuką Animate ir sukurti variantus. Ar sukurti kitus AI paveikslėlius. Taigi, pabandykim šį video. Dirbtinis Andrius žiūri į kamerą. Pabandykim tai animuoti. Dabar dirbtinis intelektas atpažino veidą. Reikia šiokių tokių nustatymų. Tuomet galim įrašyti, ką jis turėtų pasakyti. Taigi, hello, I am Andrius, future president of the United States of America. Ir čia pasirinksim, turi ir lietuviškai. Sveiki, aš esu Andrius, būsimasis Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas. Čia galima pasirinkti efektus, bet palikim kaip yra. Taigi dabar galime eksportuoti. Ir eksportuojam video. Tai mums kainuos 3 kreditus ir ko gero užtruks minutę ar kažkiek, tam, kad sugeneruotų 3 sekundžių video, kur Andrius, dirbtinis Andrius, pasako, kad lietuviškai, kad aš būsimasis Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas. Taigi, greitai apžvelgiam šį fantastinį įrankį. Tikrai siūlau patirinėti skirtingas galimybės, kaip Image Studio, Video Studio, kurį išbandėm, Character Builder, tai ko gero pats įdomiausias momentas. Tiesa, nemokamai versijai galite apmokyti tik tai vieną dirbtinio intelekto personažą, nes, matote, jeigu paspausiu Create AI, siūlo susimokėti. Tai ką jūs galėsit padaryti? Susimokyti vieną personažą, pasidaryti nuotraukas, pasidaryti video, tuomet jį ištrinti, ar ne, ir tada galėsit kurti sekantį. Taigi, šiam video tiek. Dabar pasižiūrėkit, kas gavosi ir kaip dirbtinis Andrius Tapinas šneka. Sekančių video, tikiuosi, buvo smagu. Sveiki, aš esu Andrius, būsimasis Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas.